Labas rytas, 7 ryto, su tokiais vaizdais. Čia nėra interneto ryšio. Vakar važiavau palei tuos visus kalnus. Pusrytukai. Saulė kaip gražiai kyla. Jau kai išlysiu, tai teks jau ir mint. Sudėtingiausia yra rytais išlipti šilto miegmaišio, nusiimti šiltas kojines ir į batus. Išlysti iš to šilumos. Tai va. Einam pasižiūrėsim, koks čia dar kriokliukas. Kad jau čia esu. Nu, gražu labai čia visur. Praktiškai jo, nieko nepraleidau, nes vakar apie 40 km nuvažiavau jau, kai tamsu buvo. Praktiškai tas visas galas. O už tos kalvas bus miestukas. Aš maždaug 15 km. Tai kaip tik. Na. Opa. Koks krioklys. Gerai, kad saulytė dabar. Šiek tiek šilčiau. Va, žiūrėkit, kaip pašalia. Slidu. Amerikietiški kalneliai dabar. Va, kokie plius minus kalniukai. Į kalnę, nuokalnę. To lygiai, bet vis tiek išvargsti. Va, mano šitas į dešinę, kur miestelis. Reikia į parduotuvę užsukti. Šiek tiek šilumos, kavytės, krosano šiltas. Seniai nevaliau krosano, tai nusipirkau šitoj parduotuvėj. Šiaip plaukio, kai saulė, tai šilta. Bet taip, tai ne. Dabar 0 laipsnių. Buvo ryte minus 1. Nu, pauzė padaryta, galima įdėti toliau. Dabar vėl senai, taip, aplinkui, žodžiu, tokiais zigzagais vėl. Palei šitus kalnus. O kokia prieplauka šitam miestelį. Tai miestelį tik tai vienas toletas viešas. Ir tai būna labai retas atvejis kelytojai. Pauzę pasidarysiu prieš tokius gražius vaizdus. O tai varginu šitas įkalnės, nuokalnės ištisai. Esu dabar čionai. O, ir galima čia kirsti per kalnus, tai būtų 7 km. Bet aš dar važiuosiu pakrantę. Bus daugiau, apie 100, daugiau plus minus. Bet dar pakrantę bent jau pavažiuosiu, nes po to pakrantės nebus. Tai va, o po to aš jau irgi lysiu į salos gilumą. Tai va, bet dar ne dabar. Dar galim pasivažiuoti antrą dieną pakrantę daugiau šitoj pusėj. Tai va. Tas krioklys jau pašalęs, bet čia negalima prieit kažkaip arčiau, o aš labai norėčiau.
Čia nei kamerų, nei nieko realiai. Einam. Čia dar kažkoks stulpas. Nesprantu, ką čia rašo. Kažko, kad pavojinga gyvybei. Bet aš manau, jie turi omeny šitą kalną, kad negalima tenai galbūt lipti. Bet tikrai ne šitą krioklį. Kaip gražiai čia visur atrodo. Nu va, ir priėjom arti. Apšaras. Žema. Faina šitas miestelis, pasiėmiau kapučino, pasimsiu kompačią galvą, gelį sumontuosiu, pusė šešių ir dabar vat važiuosiu va taip iki šito miestelio, vietoj to, kad per čia važiuočiau pakrantę. Aišku, jau bus temė, bet jau ir saulė leidžias, tai dar kokį 20 km šiandien, kažkur iki čianai, čianai, ir to išėjo tada iškart čianai. Ir tada užlysim gilyn, ten bus objektai. Dabar tiesiog pakrantę taip smagiai važiuojas visai. Pabuvau čia 2 valandėlės, sumontavau blogelį. Nu ir sutemo. Nors dar tik tai 8. Tai va, tai dar paminsim apie 2 valandėlės, manau, ir jau ieškosiu nakvynės. Tai šaltoka šiandien, šaltoka dabar. Pašalio gerai, šiandien turėtų būti -1, -2. Dabar apie 0-1 jaučiasi labai, tai užsimečiau dabar jau ir kepūrę, ir antrą kaklaskarę, jau antras ir pirštinės, o čia iš vis viską užsidėjau, nu, tai va, tai pasiruošęs išgyventi šią naktį, pažiūrėsim, kaip bus su kitom, tai va, šiauriau jaučias, čia tikrai vėsiau. Tai va, tai reikia rytoj pasiekti tą miestą, link kurio jau judu antrą dieną ir judėsiu dar rytoj, bet jau ryte aš jį pasieksiu ir tada prasidės įdomumai. Tai va. Va, kitoj pusėj krantą matęs miestukas, bet čia dar pavažiuoti reikės. Šitą miestukę pasidarysiu arbatos. Šiandien turiu virš 100. Ar du čia neblogą vietelę. Tiesiog išsukau ir visai man patinka čianai. Apsaugos navėjo. O, tai čia ir liksiu. Einu pakuotis, einu mėgot. Susitiksim rytoj. Šiandien visai smagi diena buvo toks pasivažinėjimas, bet yra to nuovargio. Šiaip išties tais kalniukais yra ką veikti. Tai va. Tai pakuojos ir ate. Iki ryt. Einu mėgot. Visai yra atstumą. 10 dienų ir 1000 km.